Labas vakaras. It's good to be with you tonight. Gera kartu su jumis būti šį vakarą. I hate it that everyone's wearing masks Nekenčiu to, kad reikia mūvėti kaukės, because I can't see your faces and your expressions. nes negaliu matyti jūsų veido išraiškų ir jūsų veidų. But it is good to be here tonight. Bet vis tiek gera būti kartu su jumis šį vakarą čia. Tonight we're going to be talking about courage, Šiandien kalbėsime apie drąsą. and particularly courage under fire. Ir apie drąsą mūšio įkarštyje. When we chose this topic, we didn't know what the world was going to be like, this part of the world was going to be like at this time. Kai pasirinkom šitą temą, mes nei žalio supratimo neturėjom, kokia situacija bus šitoje pasaulio dalyje. But it's certainly a time when we all need courage. Bet tai yra tikrai toks laikas, kai mums visiems reikia drąsos ir narsos. Now, if you came tonight hoping that I was going to give you 5 steps to be this perfect man, courageous man, you can go home now. Jeigu jūs čia atvyko tikėdamėsi, kad aš jums duosiu tokių 5 žingsnių planą, kaip reikia būti drąsių tikrų vyrų, tai tada jau galite eiti namo. Because that's not what I'm going to do. Nes aš to nedarysiu. What I'm going to do this evening is talk a little bit about what courage is. Ką aš ruošiuosi daryti šį vakarą, tai yra pakalbėti šiek tiek apie tai, kas yra drąsa. But I really want to look at why we are not courageous. Bet ypatingai noriu pažvelgti į tai, kodėl mes nesame drąsūs. What is it that happens for us as men that prevents us from really living courageous lives? Kas atsitinka mums kaip vyrams, kas sukliudo gyventi tikrai drąsius ir narsius gyvenimus. And we're going to look at the way our identity forms as men. Taip pat pažvelgsime tai, kaip mūsų kaip vyrų tapatybė formuojasi. And the shame that happens when our identities do not form well. Ir taip pat tą gėdą, kurią patiriame, kai mūsų tapatybės identitetai nesiformuoja tinkamai. And then the addictive patterns that happen when we have shame. Ir taip pat tokie susiformuoja priklausomybės šablonai, kai mes patiriame gėdą. And then we're going to look at what does it really mean to be a man of courage. Ir taip pat galiausiai pakalbėsime apie tai, ką iš tikrųjų reiškia būti drąsiu vyru. So to begin tonight, I want to give you some definitions of what courage is. Tai pradėdama šį vakarą noriu pateikti jums kelis apibrėžimus, ką reiškia drąsa. I looked through 3 different dictionaries. Peržvelgiu 3 skirtingus žodynus. And they all said similar things. Ir visi jie sakė panašius dalykus. But let me just give you some of those definitions. Bet leiskite pasidalinti tom keliom definicijom. The first one was the ability to do something that frightens one. Gebėjimas daryti kažką tokio, kas kažką išgąsdina. The second one said, courage is strength in the face of pain or grief. Taip pat kitas apibrėžimas sakė, kad drąsa yra tokia kaip stiprybė skausmo ir kančios arba kančios akivaizdoje. And the third one said mental or moral strength to venture, to persevere and withstand danger, fear and difficulty. Well, you'll have to split that in half. Okay. Mental or moral strength to venture. Tokia proto arba moralinė galia pasiryžti kažkur keliauti, kažką daryti. To persevere and withstand danger. Išlikti, iškentėti ir išstovėti pavojaus akivaizdoje. As well as fear and difficulty. Taip pat kaip ir baimės ir sunkumo akivaizdoje. So all of these definitions are talking about an attitude that we need to have. Visos tos apibrėžtys kalba apie tokį požiūrį, laikyseną, kurią mes turim turėti. When we are facing and dealing with anything that is dangerous. Kai susiduriam su kažkuo ir tvarkomės su kažkuo, kas yra pavojinga. Anything that is difficult or painful. Bet kas yra sudėtinga arba skausminga. Instead of withdrawing from it. Vietoj to, kad mes nuo to atsitrauktume. Now, the Bible is actually full of courageous men. Biblijoje yra apstu drąsių vyrų. But the Bible's also filled with men who did not start out courageously. Bet taip pat Biblijoje apstu ir vyrų, kurie nepradėjo būdami drąsiais. But men who became courageous. Bet kurie tapo tokiais. And there are many instances of men being told that they need to be courageous. Taip pat daugeliu atveju vyrams yra pasakoma, kad jie privalo būti drąsūs. One of my favorite
my favorite men who had to be told to be strong and courageous, Vienas iš mano tokių mėgstamiausių vyrų, kuriems buvo pasakyta, kad jiems reikia būti stipriems ir is drąsiems, found in the story of Joshua. Randama yra Jozuės istorijoje. Now, Joshua succeeded Moses. Jozuė buvo po Mozės. Moses had done a few things, and God said, "You are not going to go into the promised land." Ir Mozė padarė tokių dalykų, dėl kurių Dievas jam pasakė, kad tu neįžengsi į pažado žemę. And so Joshua is appointed as the new commander. Ir Jozuė yra paskiriamas kaip naujas vadovas, lyderis. Now, Joshua knows that there are lots of battles ahead of him, Ir Jozuė žino, kad jo laukia daug mūšių. and there's lots of unknown enemies, Ir yra daug nežinomų priešų. and they're not quite sure how they're going to make it into the promised land. Ir nėra visiškai aišku, kaip jie paklius iš tikrųjų į tą pažadėtąją žemę. And in verse 6 of Deuteronomy 31, Ir pakartoto įstatymo 31 skyriaus 6 eilutėje Moses says to Joshua, Mozė sako Jozuei. and I can almost imagine him taking Joshua and say, "Okay, Ir galiu praktiškai įsivaizduoti, kaip Mozė sugriebė Jozuę ir sako, be strong and courageous. This is how you have to be. būk stiprus ir drąsus, toks turi būti. This is how you have to be if you choose to lead the people. Turi būti toks, jeigu tu renkiesi vesti žmonės. This is essential to being a man of God. Tai yra būtina, jeigu nori būti Dievo vyru. And the scripture actually says, he says to Joshua, be strong and courageous. Ir šventame rašte yra parašyta, kad Mozė sako Jozuei, būk stiprus ir drąsus. Do not be afraid or tremble at the enemies. Nebijok ir nedrebėk prieš priešus. For the Lord your God is the one who is with you. Nes viešpats Dievas yra su tavimi. He will not fail you Jis tavęs neapvils or leave you alone. ir tavęs nepaliks vieną. I want you to remember that concept because we're going to come back to it at the end of the evening. Aš noriu, kad šitą konceptą atsimintumėt, nes prie jo grįšim dar šį vakarą. Moses does this a few times. He then calls all the people Mozė tai padaro keletą kartų, jis sukviečia visus žmonės and he says it again in front of all the people. ir jis pasako vėl tą patį, dabar jau prieš visus žmonės. And then the third time, he's really concerned about Joshua. He takes him again and he says, be strong and courageous. Ir tada trečią kartą jis jau yra itin susirūpinęs dėl Jozuės ir paima vėl sugriebė ir sako, būk stiprus ir drąsus. Now this term, be strong and courageous, Šitas terminas arba šitas žodžių junginys, būk stiprus ir drąsus, is used quite a bit throughout the Old Testament when an older man is blessing a younger man. yra pakankamai dažnai vartojama Senajame testamente, kai vyresnis vyras laimina jaunesnį. Or when a father is dying or leaving and he hands it over to his son. Arba kai miršta tėvas ir jis kažką perduoda savo sūnui. We see this in 1 Kings 2 when King David is dying. Mes tai matom pirmoje karalių knygoje, antrame skyriuje, kai karalius Dovydas miršta. And he says to his son Solomon, be strong Ir jis sako savo sūnui Saliamonui, būk stiprus and show yourself to be a man ir parodyk, kad esi vyras. and keep the charge of the Lord your God. Ir laikykis įsikibęs savo viešpaties Dievo. Walk in his ways. Vaikščiok jo keliais. Keep his laws. Laikykis jo įsakymų. Keep his commandments. Laikykis jo įstatymų. And then he says to Solomon again, be strong and courageous. Ir dar Do kartą- not fear. Ir dar kartą pakartoja Saliamonui, būk stiprus ir drąsus, nebijok. And so we see this again and again and again throughout Scripture. Ir šventame rašte tai matome dar ir dar ir dar kartą. Be strong and let your heart have courage. Būk stiprus ir tegul tavo širdyje būna drąsa. And the idea of you and I being men of courage and being men of God Ir ta pati mintis, kad mes turime būti drąsūs vyrai ir Dievo vyrai, is always connected, Old and New Testament is always connected to courage, endurance, and strength. visada yra susijusi su narsa arba drąsa, ištverme ir stiprybė. Don't give up no matter what. Nepasiduok, nesvarbu, kas benutiktų. Don't give in to fear. Nepasiduok baimiai. Don't give in to pressure. Nepasiduok spaudimui. Don't give in to intimidation. Nepasiduok įbauginimui. Don't give in to temptation. Nepasiduok sugundimams. Don't try and find an easy way out. Nesistengi ieškoti lengviausio kelio. Throughout Scripture, we live a life of conviction. Per visą šventąjį raštą matome, kad gyvename tokiam pakaltinimo būsenai. Face the battle, don't run away.
žiūrėk veidų į mūšį, susidurk su juo, nepabėk. Live a principled life. Gyvenk pagal atitinkamus principus. Stand against opposition. Stovėk prieš priespaudą, pasipriešinimą. And so really what courage is facing a challenge head on. Ir kas yra drąsa, tai yra susidūrimas veidų į veidą su iššūkiu. Despite the pain that might happen for you. Nes nepaisant to skausmo, kuris gali įvykti. Courage means being self-disciplined. Drąsa reiškia, kad mes esam disciplinuoti. And standing for the truth and seeing the goal ahead. Ir stovime tiesoje ir matome tikslą prieš mus. So this is what we all do, right? We're all these amazing, courageous men of God. Tai tą darom kiekvieną dieną, mes visi drąsūs vyrai. Are we? Ar darom taip? Sure, okay. These guys are on this side of the room. Šitie vyrai šitoj pusėje kambario tą daro. No, the reality is that there are lots of obstacles. These are nice ideas, but there are lots of obstacles. Bet realybė yra kiek kitokia, nes nors tai yra puikios mintis ir idėjos, tačiau yra daug įvairių kliučių. And these obstacles really keep us, even though our hearts really want to be courageous, they keep us from being so. Ir tos kliūtis iš tikrųjų ir kliudo mums būti drąsiems, nors mes norime tokiais būti. And I want to look firstly at this whole idea of knowing who we are. Ir noriu pažvelgti ir pakalbėti pirmiausia apie tokią mintį, kuri yra susijusi su žinojimu tuo, kas mes iš tikrųjų esame. Men really don't know who we are. Mes vyrai, mes iš tiesų net nežinom, kas mes tokie esame. Most of us struggle with our identity. Mes kiekvienas iš mūsų grūmėmės bandydami suprasti tą savo tapatybę. 2 years ago when I did the men's seminar here, I talked a little bit about the male need for affirmation. Prieš porą metų, kai vedžiau seminarą vyrams, čia taip pat kalbėjau apie tai, kad vyrams reikia patvirtinimo. And the way in which we are raised really causes more disintegration in us than integration. Ir tas būdas, kuriuo mes esam, kaip mes esam auginami, iš tikrųjų mumise sukelia tokią daugiau ardo vientisumą, negu jį kuria. Now, why is it that we actually don't know who we are? Ir kokia yra to priežastis, kad mes net nežinom, kas mes tokie esame? Well, the first reason I think is quite obvious. Na, pirmoji priežastis, man atrodo, yra pakankamai akivaizdi. Most of us grew up with fathers who didn't know who they were. Dauguma iš mūsų užaugom su tokiais tėvais, tėčiais, kurie irgi nežinojo, kas jie tokie yra. And so if the one who's raising us doesn't know who they are, how's he going to tell us who we are? Ir jeigu tas, kuris mus augina, nežino, kas jis toks yra, kaip jis mums pasakys, kas mes tokie esam. And very few of us have had the privilege of fathers who've been able to lead us into manhood. Ir iš tiesų labai nedaugelis mūsų turėjom tą tokią privilegiją ir džiaugsmą turėti tokius tėvus, kurie mus vestų į tą vyriškumą. Very few of us have had fathers who've really taught us what it is to be a man. Ir nedaugelis mūsų turėjo tokius tėvus, kurie galėjo pasakyti, ką reiškia būti vyru. My father was a very good man. Mano tėvas buvo labai geras vyras. My father died 3 weeks ago. Mano tėvas numirė prieš 3 savaitės. And my father was a Protestant minister. Ir mano tėtis buvo protestantų dvasininkas. And he was always doing the work of God. Ir jis visada darė Dievo darbus. But he really didn't know how to father me. Bet jis nelabai žinojo, kaip būti tėvu man. And so he was really unable to teach me what it meant to be a man. Ir dėl to jis nelabai gebėjo mane išmokyti, ką reiškia būti vyru. And for a lot of us as men, we learn conceptual masculinity. Ir dauguma mūsų tiesiog tokius turim tam tikrus gal tam tikrą koncepcinį supratimą, ką reiškia būti vyru. We watch how other guys act. Mes žiūrim, kaip kiti vyrai elgiasi. We may see it in movies. This is how a guy is supposed to be. Galbūt matome filmuose ir galvojame, štai kaip turėtų vyrukas atrodyti. And some of us even taken from pornography. This is how a guy is supposed to be in the world. Ir kai kurie iš mūsų galbūt ir iš pornografijos atsidės parsinešam, kaip turėtų atrodyti vyras pasaulyje. And most of us appear as men, but we don't actually feel strongly who we are. Ir nemažai mūsų atrodom kaip vyrai, bet nelabai jaučiamės nes tokie stiprus tame, kas esame. So, if we are to go into our adult lives, the question we need to be able to answer is, who am I? Ir jeigu mes norime jau žengti tą žingsnį į suaugusiojo gyvenimą, tai klausimas, kuriam reikalingas yra atsakymas, yra, kas aš esu. And if nobody tells me or helps me discover who I am,
Ir jeigu niekas man nepasako ar nepadeda man atrasti, kas aš iš tiesų esu, we will never be able to answer the second most important question. tada jokių būdų negalėsime atsakyti ir antro svarbaus klausimo. The question of what am I here for? Kodėl aš čia su kokiu tikslu? And so, without being able to answer who am I, we really don't know our purpose. Ir tad, jeigu mes negebam atsakyti klausimą, kas mes tokie esame, nežinome ir savo tikslo, paskirties. Now, Jesus really knew who he was. Jėzus, pavyzdžiui, tikrai žinojo, kas jis toks yra. He was raised in such a way that he knew perfectly who he was. Jis buvo tokiu būdu užaugintas, kad jis puikiai žino, kas jis toks yra. And so, because he knew who he was, he actually knew what he was on the earth to do. Ir dėl to, kad jis žino, kas jis toks yra, jis žinojo ir ką šitoje žemėje turi padaryti. Do you know the story of Jesus when his parents had gone up to Jerusalem and they were going home and they'd gone for a couple of days already? Galbūt jūs žino tą istoriją, tą pasakojimą, kad kai Jėzaus šeima eina į Jeruzalę ir po to grįžta atgal ir jau porą dienų eina. And then they find out that Jesus is not with them. Where is he? Ir tada Jėzaus tėvai apsižvalgo ir pamato, kad Jėzaus kartu su jais nėra ir jie klausia, kur jis yra. And so they go back to the temple, take another couple of days and go back. Tai jie dar 2 dienas užtrunko, kol grįžta atgal į šventyklą. And when they get to him, I'm sure his mother was very upset, like, what were you doing? We were looking all over for you. Are you okay? Ir kai galiausiai ten atsidūrė Jėzaus tėvai, aš esu tikras, kad jo mama buvo labai sutrikusi ir tikriausiai net ir supykusi ir klausė, ką tu čia darai, kur tu buvai dingęs. And Jesus was probably just at the age where he had been bar mitzvahed. Ir tikriausiai Jėzus jau buvo tokio amžiaus, o daugmaž kai jam buvo atlikta ta bar micva. And Jesus basically looks at them and says, like, why are you worried? I'm doing my Father's business. Ir Jėzus juos pažiūri, savo tėvus ir sako, ko jūs jaudinatės, aš esu savo tėvo reikalose. Such a strong sense of who he was already. Toks stiprus supratimas, kas jis toks yra, jau tokiam amžiui. Now, we're going low tech tonight. Busim tokia, sakykime, naudosimės menkesnėmis technologijomis šį vakarą. Okay, so for most of us, for all of us as men, Daugumai mūsų kaip vyrams, there are basically steps on our journey that help us determine who we are. yra tokie žingsniai mūsų kelioniai, kurie padeda mums nustatyti, kas mes tokie esam. So from about 0 to 7, Nuo gimimo iki 7 metų, the hope is that we would form an identity that is masculine. Yra tokia viltis, kad suformuosim tokią savo tapatybę, kuri yra vyriška. The hope is that Father embraces us and teaches us. Yra tokia viltis, kad tėvas mus priims ir mus mokys, Mother lets go of us, o mama mus paleis. and we begin to move into boyhood and toward being a man. Ir tada pradėsim jau judėti į tokią bernystę, buvimą berniuku, o galiausiai ir buvimą vyru. Now, for most of us, we get stuck there already. Ir dauguma mūsų jau tame amžiuje pradedam strikti. The next phase would be about 13 to about 24 or so. Kitas etapas yra nuo daugumaž 13 metų iki 24. And it's at this stage that we begin to form more of an adult identity. Ir šitame amžiuje jau daugiau tokia suaugėliško žmogaus, suaugusio žmogaus tapatybę pradedam formuoti. And generally what happens to us is that we fall into 3 different kinds of classes. Ir bendrai paėmus mes galime būti sugrupuoti arba patenkame vieną iš 3 grupių. Now, just to be clear, let me say this. A lot of the research that I shared tonight, a lot of the ideas, they're not all mine. They come from a whole range of sources. Tik noriu pasakyti, kad nemažai tų minčių, kuriomis ir ta informacija ar tyrimų, kuriais dalino šį vakarą, jie nėra mano originalūs, jie ateina aš jas paimu iš įvairiausių vietų. But what happens in the stage is that we begin to become one of 3 things. Bet kas nutinka šitame amžiaus tarpsnyje, tai mes pradedam tapti vienu iš 3. The first way some of us become is we become angry men. Tai viena iš tų 3 grupių, tai yra pikti vyrai ir kai kurie iš mūsų tokiais tampam. We usually men who have had a lot of disappointment. Tai yra tokie vyrai, kurie dažnai yra patyrę nemažai nusivylimo, Maybe a lot of potential, gal ir daug potencialo, but we have
no one who's kind of helped us make it. Bet niekas jo išvystyti nepadėjo. The second type of man is more of an idealistic kind of guy. Antro tipo vyras yra daugiau toks idealistas. And this is a guy who still dreams. He imagines that there's lots of possibilities out there. Toks vyras daug svajoja, galvoja, kad yra daug įvairiausių galimybių. One Christian writer says these are kinds of guys who are in love with the idea of being in love with God. Tai vienas krikščionių autorius kalba apie tai, kad tokie vyrai svajoja, kad gali būti, kaip sakyti, įsimylėję Dievą. They're often earnest guys who really want to do something. Tai yra tokie pasiryžę nuoširdūs vyrai, kurie nori kažką daryti. And then there's a third type, Ir yra trečias tipas. and that is the hopeless guy, Yra toks beviltiškas vyras, who basically thinks it's not worth it. Kuris galvoja daugmaž taip, niekas nieko neverta. I have no real aims. I don't know what I'm doing. I don't know where I'm going. Neturiu jokių tikslų, nežinau, ką aš darau, nežinau, kur link einu. And so by the age of mid-20s, Ir apie 20-uosius gyvenimo metus, nuo jų trečiam savo gyvenimo dešimtmetį, most of us have fallen into one of these categories. daugumą iš mūsų galime papulti arba papuolame į vieną iš šitų kategorijų. Now, why does this happen? Kodėl taip įvyksta? In the Western world, Vakarų pasaulyje there is no real process for leading men or boys into manhood. Vakarų pasaulyje nėra tokio tam tikro konkretaus proceso, kaip yra berniukas įvesdinamas į buvimą vyrų. Many cultures do, Dauguma kultūrų tai turi, but most European cultures and most North American cultures do not. bet dauguma Europos kultūrų, taip pat ir Šiaurės Amerikos, tokio proceso neturi. I have 2 sons and 2 daughters, Turiu 2 sūnus ir 2 dukteris. but when my sons were turning 13, Ir kai mano sūnums jau pradėjo, sukako 13, I wanted to do some kind of bar mitzvah for them, initiating them into manhood. norėjau atlikti kažką panašaus į bar mitzvą arba bent jau bendrai tariant inicijuoti juos, kad jie yra jau vyrai. And so I read a lot of literature about this. Skaičiau daug literatūros susijusių su šita tema. And most of the literature talked about, take your sons and tell them how amazing they are. Nemažai literatūros kalbėjo apie tai, kad tiesiog reikia savo sūnums pasakyti, kokie yra nuostabus. But I really didn't want to affirm something that wasn't there in the first place. Bet aš nenorėjau patvirtinti kažko, ko juose nebuvo. This is actually not initiation. Tai nėra iniciacija, įvesdinimas. And what I began to read was that in most ancient cultures, the initiation into manhood was not just about blessing. Ir ką aš skaičiau literatūroje, kad daugumoje senovės kultūrų įvesdinimas į buvimą vyrų nebuvo susijęs vien su palaiminimu. It was actually about teaching boys about the realities of life. Tai buvo daugiau susijęs su tuo, kad berniukai turėjo būti mokomi apie gyvenimo situacijas ir jo realybę. Really teaching boys at an early age how to be courageous. Iš tiesų tai mokyti berniukus jau jauname amžiuje, kaip būti drąsiais. It's not aimed at propping up false self-esteem. Tai nereiškia tiesiog tokio dar paugdymo savo netikros tapatybės arba savivertės. It assumes that the boy already knows that he's worthy. Tai daroma prielaida, kad tas berniukas jau žino, kad jis yra vertingas. But what initiation really was about telling him about life. Bet ką reiškia įvesdinimas, tai jis buvo susijęs su pasakojimu tam berniukui apie tai, ką reiškia gyvenimas. What I found is that there were 5 basic things in most cultures that did initiation, 5 basic things that they told their boys. Ką aš atradau, tai yra tokie 5 dalykai, kurie buvo susijęs su įvesdinimu tose kultūrose. And so I'm going to bar mitzvah you tonight. I'm going to initiate you tonight. Dabar jums bus atlikta bar mitzva, busit įvesdinti. These are the 5 things. Šitie yra 5 dalykai. The first thing, Pirmasis. to be alive is hard because life is hard. Būti gyvam yra sunku, nes gyvenimas yra sunkus. What this is saying to the boy is, life is not easy. Taip yra sakoma tam berniukui, kad gyvenimas nėra lengvas. So stop trying to make it easy.
Tad neapsimesk ir nesistenk, kad viskas iš tiesų ir būtų lengva. You will struggle, you will be in pain, and you will get through it. Tau bus sunku, tau skaudės, bet galiausiai tu tai veiksi. The second thing is, Antras dalykas. you are on this earth for just a short time. Šitoje žemėje tu esi labai trumpam laikui. You will die. Mirsi. That's very encouraging, isn't it? Labai padrasinantis dalykas, ar ne? In a lot of cultures, they would send boys out to maybe fend for themselves. They'd send them without food and they'd have to go shoot something. Daugumoje kultūrų arba kai kuriuose kultūrose berniukai būdavo kažkur išsiunčiami ir jie turėdavo, pavyzdžiui, kažkaip savim pasirūpinti, apsiginti, ką nors gal nušauti. Maybe all they'd have was a bow and arrow. Galbūt jiems te būdavo duodamas lankas ir strėlė, Or a spear. ar ietis kokia. But what this is teaching the boy is that he actually has to fend for himself. Bet ką tai tos berniukus mokė, yra tai, kad jie turi savim pasirūpinti. You are mortal, Ir esi mirtingas. and life will not be everything you hoped it would be. Ir gyvenimas nebus lygiai toks, kokio tu tikėsi. Come out of your head and embrace the brevity of your time on earth. Išlįsk iš tos savo galvos ir priimk tą gyvenimo trumpumą. The third thing, Trečias dalykas. the world does not revolve around you. Pasaulis nesisuka aplink tave. You are not that important. Nesi jau toks ir svarbus. And what this is trying to teach the boy is that you will not always get what you want. Ir taip berniukas yra mokomas, kad jis ne visada gaus to, ko nori. But you have a place in the world that's yours Bet turi pasaulyje savo vietą and yours alone. ir jinai priklauso tik tau. And you have to learn to respect others around you. Ir turi išmokti gerbti kitus esančius aplink. You cannot live your life wanting constant reassurance. Am I okay? Am I okay? Ir negali gyventi norėdamas nuolatinio tokio patvirtinimo, kad su tam viskas tvarkoja. You must learn to live in humility. Turi išmokti gyventi nuolankume. Number 4, Ketvirtas dalykas. you are not in control. Tu nesi valdžioje. There is someone who is greater than you. Yra kai kas už tave žymiai didesnio. You have to learn to rely on other people. Turi išmokti pasitikėti, pasikliauti kitais žmonėm. And you have to acknowledge your weaknesses and your powerlessness. Turi išmokti pripažinti savo silpnumus, silpnybės ir bejėgiškumą. And you will never fully understand what God may be doing, Ir galbūt ne visada suprasi pilnai, ką Dievas daro, but stay present bet būk tame momente. and seek out the wisdom of people who have gone before you. Ir būk prieinamas ir ieškok tos išminties žmonių, kurie buvo prieš tave. And the last thing is this. Galiausiai, Your life is not about you. ir tavo gyvenimas nėra sutelktas vien į tave. You are part of a great and holy mystery. Tu esi dalis tokios didingos ir didelio ir didingos slėpinio. You don't have to create all the patterns again and again. Tau nereikia sukurti iš naujo visų modelių ir šablonų. You must use your resources, your gifts, and your talents Turi panaudoti savo išteklius, dovanas ir talentus, that have been given to you by God kurie tau duoti Dievo, for the benefit of others and the world you were created to tend. kad kurtum naudą kitiems ir tam pasauliui, kuriam esi tu, su kuriuo tu esi sukurtas tvarkytis. So there you've been fully initiated. Tai va, jūs esate dabar visiškai pilnai įvesdinti. Do you hear the kinds of messages that boys should be receiving? Ar girdite dabar tas žinutes, kurios berniukai turėtų gauti? What the messages that I just told you are is about grounding someone in the world. Ir tos žinutės kalba apie tai, kad reikia kažkaip žmogų iššaknyti šitame It's pasaulyje. helping them understand their place in the world. Padėti jiems surasti savo vietą pasaulyje. And by learning their place, they begin to learn who they are. Ir supratę savo vietą šitame pasaulyje pradės suprasti, kas jie tokie yra. For most of us, that did not happen. Ir daugumai iš mūsų tai neįvyko. When we are young, Kai esame jauni, there's actually, we actually hear lots of words around us that are about our potential. mes girdime daug įvairių žodžių, kurie yra susijęs su kalba apie mūsų potencialą. We hear words about heroism, Girdime apie heroizmą, about winning and succeeding, apie laimėjimą ir klestėjimą, pasiekimą kažko, overcoming, peržengimą kažkurių all dalykų those kinds of įveikimą. words.
When we are at this age, up until this age, Kai esame tokio amžiaus, we hear things like, he's got so much potential. girdime tokius dalykus, kaip jis turi tiek daug potencialo. In Christian circles, they might say, we can't wait to see how God is going to use this boy. Ir krikščionių ratuose mes dažnai sakom tai panašius žodžius į tokius kaip negaliu sulaukti, kada pamatysiu, kaip Dievas panaudos šitą berniuką. He's really going to be something. Jis tikrai kažko taps. He's so talented. Jis toks talentingas. I hope he makes something of his life. Tikiuosi, kad kažką su savo gyvenimu nuveiks. But then what happens for us, we hear all this heroic language, Bet kas su mumis nutinka, kai girdime visą šitą herojišką kalbą, but no one actually helps us to get there. bet nieks mums nepadeda iš tikrųjų tokiais tapti. No initiation, Jokios iniciacijos, no transition to jokio maturity, perėjimo į subrendimą, no path into manhood, jokio kelio į tapimą vyrų, no examples, good examples of transformation and struggle. jokių gerų pavyzdžių persikeitimo ir grūmimosi įveikimo. There is nothing that happens for us that leads us on. Neįvyksta nieko, kuris kažko tokio, kas mus vestų į priekį. The affirmation and attention and affection that we should have received is rarely received by us. Ir tas toks patvirtinimas ir meilė, afekcija, kurią mes turėjom patirti ir gauti, labai retai mes ją gauname. And so by the time we are about 30, Ir tuo metu, kai mums yra apie 30 metų, we are expected to have done something. iš mūsų yra tikimasi, kad mes jau busim kažką tokio nuveikę. We are expected to be, good men with good careers and good fathers and all of those things. Lūkesčiai yra tokie, kad jau būsime geri tėvai su gerom karjerom, geri vyrai ir panašiai. But the language of potential is no longer used around us. Bet jau tokio amžiaus būnant, ta tokia potencialo kalba jau nebėra vartojama kalbant And apie many of mus. us hear things like, we really thought he was going to do something with his life. Ir kai kurie iš mūsų girdim netokius žodžius, o aš tikrųjų galvoju, kad jis kažką nuveiks su savo We gyvenimu. really imagined he would be a great, great guy. Mes įsivaizdavom, kad jis bus puikus vyras. And instead, what happens for us, Ir vietoj to, kas su mumis įvyksta, instead of actually being these incredible men we were supposed to be, vietoj tapimo tais nuostabiais vyrais, kuriais turėjom tapti, we've experienced no real nurture, nepatyrėm tokio tikro auginimo rūpesčio, no real affirmation, nepatyrėm tikro no real patvirtinimo, self-esteem, tikros savivertės, but we were expected to have done great things. bet iš mūsų buvo laukiama, kad nuveiksim didelius darbus. And what we end up being is really more needy. Ir ko mes tampame, tai mes tampame tiesiog labai reiklus. We feel deficient. Mums kažko trūksta, We feel unaffirmed. jaučiamės nepatvirtinti And we feel like we have no real sense of identity. ir jaučiamės, kad neturim tikro supratimo savo tapatybės. So what's going to happen to us by the time we're 50? Ir kas tada nutiks, kai mums bus 50? Listen carefully, those of you who are young. Klausykitės tie, kurie esat jauni. What happens to the angry boy? Kas nutinka tam piktam berniukui? The angry boy becomes the bitter old man. Tas piktas berniukas tampa toks pagiežingas senis. Many of us become our fathers. Daugumą iš mūsų tampam savo tėvais, tėčiais. Many of us become cynical and negative and disappointed. Daugumą mūsų tampam tokie nusivylę, ciniški. And our general sense is that we are disappointed with life. Ir bendras jausmas yra toks, kad esam tiesiog nusivylę gyvenimu. The second, the idealistic young man, Idealistiškas jaunuolis, he often becomes the tragic man. jis dažnai tampa tokiu tragiškoju vyru. My two sons both played American football Abu mano sūnus žaidė amerikietišką futbolą, when they were in high school. kai buvo mokyklai. And I would go to every game, Aš eidavau jų kiekvienas rungtynes and there were always a group of fathers ir visada ten būdavo tėvų tokia grupelė, whose sons were playing, kurių sūnai žaisdavo, and the fathers would be standing on the fields with their big bellies o tie tėvai stovėdavo ant to žaidimo lauko su savo dideliais and the pilvais, sports shirts they wore in high school, su tais marškinėliais, kurios vidurinė mokykloje dar būdavo apsivilkę sportiniais. and talking as if they were these amazing athletes.
ir pasakodavo, lyg tai jie būtų tie nuostabūs atletai And sportininkai. I would always think of them as these really tragic men, Ir kai aš apie juos galvoju, apie juos galvoju kaip apie tos tragiškosius not vyrus. really doing much. Nelabai ką veikia, They had dreams, but no real vision to bring it about. turėjo įvairių svajonių ir įsivaizdavimų, bet neturėjo tikros vizijos, kaip reikėtų tai They gyvendinti. speak as if they're still going to achieve these great things. Jie kalba taip, lyg tai vis dar turi galimybę pasiekti šitos didelius dalykus. And they live on a former glory of things that happened before. Ir jie gyvena tą tokią buvusią savo šlovę. These are really very tragic men. Ir šitie vyrai iš tikrųjų yra tragiški vyrai. Hopeless young men become hopeless old men. O tas beviltiškas, bevilties jaunas vyras tampa beviltišku seniu. But there is a point at the age of around 50s Bet yra toksai momentas, kai yra apie 50 metų vyrui, where many men actually begin to come to the place of realizing that they don't know who they are. ir nemažai vyrų tokio būdami amžiaus pradeda suprasti, kad jie nelabai žino, kas jie tokie yra. And they do one of two things. Ir daro vieną iš dviejų dalykų. They either have a midlife crisis and do really stupid things, Arba juos ištinka viduramžio krizė ir jie daro tikrai kvailus dalykus, or they come to a place where they realize that the old patterns are not working anymore, arba jie supranta, kad tie buvusieji seni šablonai nebeveikia, that they need spiritual guidance and growth. kad jiems reikia dvasinio palydėjimo ir augimo. One writer says they become secure enough to be insecure. Vienas rašytojas sako taip, jie tampa pakankamai tvirti ir užtikrinti, kad galėtų būti neužtikrinti. This is a stage where we can really develop a new relationship with God. Tai yra toks amžius ir etapas, kai galime plėtoti naują santykį su Dievu. And really we begin to learn mercy instead of sacrifice. Ir tada pradedam mokytis apie gailestingumą, ne tik apie aukojimąsi. But the reality is that when we do not actually know who we are at this stage, Bet realybė yra tokia, kad mes, kai nežinome, kas tokie esame va šitame etape, most of us are going to flounder, may use another word for that? wander around without knowing where we're going. Mes tada blaškomės. And what happens when we start to wander around Kai pradedam blaškytis, is that we actually start to do things that are not good for us and for those around us. pradedam daryti tokius dalykus, kurie nėra geri nei mums, nei aplinkiniams. And so it is essential for us to really have a sense of identity in order to actually move on into our adult lives. Ir mums yra būtina turėti tikrą tapatybės jausmą, kad galėtumėm toliau tęsti savo suaugėliškus gyvenimus. So what happens for us if we don't have any sense of identity? Ir kas mums nutinka, jeigu neturim to tapatybės jausmo? Do we feel happy about that? Ar jaučiamės dėl to laimingi? Do we feel like, oh, this is amazing, I have no sense of identity? Ar jaučiamės, kad tai yra nuostabu, aš neturiu jokio tapatybės jausmo? What happens for us is that we actually feel incredible shame about the fact that we don't know who we are. Kas su dauguma iš mūsų nutinka, kad mes jaučiam tokią nepakeliamą didžiulę gėdą dėl to, kad mes nežinom, kas tokia esame. Now, I want to just look at shame for a little bit. Noriu pakalbėti apie gėdą. Shame is an interesting word to try and explain. Gėda yra pakankamai įdomus, sudėtingas žodis paaiškinti. So I'll tell you what shame is not. Tai pasakysiu, kas gėda nėra. Shame is not guilt. Gėda nėra kaltė. If I've forgotten to do something and I feel terrible about it, that's not shame. Jeigu aš pamiršau kažką padaryti ir jaučiuosi dėl to labai blogai, tai nėra gėda. Shame is not embarrassment. Gėda nėra sugėdinimas. I have a good embarrassment story. Turiu tokią gerą sugėdinimo istoriją. That involves Lithuania. Ir tai traukia Lietuvą, lietuvius. Some years ago, I was coming to Lithuania. I've been coming for many years. Į Lietuvą jau atvykstu aš daugelį metų, bet prieš kelis metus su tą konkretų kartą taip pat atvažiavau čia. And I hadn't had a lot of time to prepare a talk that I was going to do as soon as I arrived. Ir neturėjau labai daug laiko paruošti tai kalbai, kurią turėjau pasakyti iškart atvykęs. And I was flying through Frankfurt. Skridau per Frankfurtą. And I arrived in Frankfurt from Vancouver very early in the morning. Ir iš Vancouverio į Frankfurtą atvykau labai anksti ryte. And airport was deserted.
Oro uoste nieko nebuvo praktiškai. And so I thought, I can go through my talk. Tai pagalvojau savo, kad galiu dabar pamastyti apie tą savo kalbą, ką sakysiu. And when I write a talk, I like to talk it out. Ir kai aš savo kalbą pasirašau, aš noriu ją ir išsakyti garsiai. And so I found a quiet corner and I was talking out my talk. Ir susiradau tokį ramų kampą ir pradėjau tą savo kalbą sakyti. And I got very absorbed in talking it out. Ir tiesiog tame momente ir paskendau. And then I had this sense that there was somebody watching me. Ir tada pajutau, tarsi kažkas mane stebi. And I kind of looked around. Ir šiek tiek pasižvalgiau aplink. And there were all these people standing. Ir už manęs buvo daug žmonių. And 2 security guards with guns. Ir 2 apsauginiai su ginklais. And they were saying, "Back away, sir." And it's like, what am I doing? Ir jie sakė, atsitraukit, ponė. Sakau, ką aš čia darau, I kas čia felt vyksta. so embarrassed. Jaučiausi toks susigėdęs, vadinkim taip. I found like I had been caught out. Kad tarsi buvau kažkaip pričiuptas, And prigautas. even now when I tell that story, Ir net dabar, kai pasakoju šitą I still istoriją, feel a little bit of like, vis dar jaučiu šitą tokį keistą jausmą. But that's not shame. Bet That's embarrassment. tai nėra gėda. Tai yra lietuviškai nelabai gerai verčiamas, nes šaknis ta pati, bet suprantat. Shame is something much deeper than that. Gėda yra žymiai giliau negu paprastas susigėdimas. Shame is a fundamental feeling Gėda yra toksai labai giluminis, fundamentalus jausmas, that there is something wrong with me. kad kažkas su manim yra ne taip. An internal sense that I am defective. Toks vidinis stiprus jausmas, kad aš esu defektyvus. That sense that people really knew who I was. Tas jausmas, kad jeigu iš tikrųjų žmonės žinotų, kas aš toks esu, They would be shocked. jie būtų šokiruoti. So let me tell you a little bit about my personal shame. Leiskit papasakoti apie savo asmeninę gėdą. I grew up really developing a lot of shame for a number of reasons. Aš užaugau iš tikrųjų patirdamas gėdą dėl įvairiausių priežasčių. As I said to you, I grew up with a father who was a minister. Kaip sakiau, aš augau su tėvu, kuris buvo tarnautojas arba dvasininkas, galima sakyti. And my father really wasn't able to be present to me. Ir dėl šitos priežasties tėvas ne visada būdavo kartu arba šalia, kai man to reikėjo. He seemed to be present to everybody else but to me. Jis atrodo būdavo su visais kitais, kai jiem to reikėjo, bet ne su manim. And I felt really badly about that. Ir dėl to jaučiausi labai blogai. I look back as a little boy, what I used to do was all kinds of things to get my dad's attention. Ir kai pagalvoju apie save kaip mažą berniuką, tai prisimenu, kad darydavau įvairiausius dalykus, kad tik patraukčiau savo tėčio dėmesį. I did well at school. Mokiausi gerai mokyklai. I was the editor of the school newspaper. I was in the plays at school. Vaidinau mokyklos teatre, buvau laikraščio redaktorius mokyklai. Always to get my dad's attention. Visa tai tam, kad patrauksiu savo tėčio dėmesį. But because he never paid attention to me, I felt there was something wrong with me. Bet todėl, dėl tos priežasties, kad jis į mane to dėmesio nekreipdavo, jausdavausi, kad su manim kažkas ne taip. And shame really began to develop in me. Ir ta gėda pradėjo manyje augti, plėtotis. The second way in which shame began to develop in me, Ir tas antras būdas, kokiu gėda pradėjo plėtotis manyje, I grew up in South Africa. aš užaugau Pietų Afrikoje. And I grew up in apartheid South Africa. Ir aš užaugau apartheido Pietų Afrikoje. And I grew up in a very unusual circumstance Ir tos aplinkybės, kuriuose augau, buvo neįprastos. where my mother is white O mano mama yra baltodė, and my father was what was classed as colored. o mano tėtis buvo klasifikuotas kaip spalvotasis. So my father is part European, part Asian. Mano tėtis yra pusiau europietis, pusiau azijietis. But because of the fact that I wasn't white, I was colored. Bet dėl to, kad aš nebuvau baltasis, aš buvau paženklintas kaip spalvotasis. We never had much to do with my father's family, but we spent a lot of time with my mother's family. Su tėčio šeima daug ryšių nepalaikėm, bet su mamos taip. But with my mother's family, who was white, Bet su mamos šeima, kurie buvo baltieji, I couldn't do the same things as my cousins. aš negalėjau daryti su jais, dėl to, kad jie buvo baltieji, tokių dalykų kaip su savo pusbroliais. So I couldn't go to the same schools as them, Aš negalėjau kaip mano pusbroliai eiti į tas pačias mokyklas, the same parks as them. tos pačius parkus, I couldn't go to the same swimming pool as them. eiti į baseiną, kur jie eidavo, I couldn't go to the same restaurant as them į tos pačius restoranus, because I was the wrong color.
nes aš buvau ne tos spalvos. And so as a child, what I began to take in, that there was something really radically wrong with me. Ir kaip vaikui man pradėjo atrodyti, kad kažkas radikaliai blogo ar netokio yra su manimi. Now, there was something radically wrong with the society. Buvo kažkas tokio kraštutiniškai blogo su But really, visuomenė, a child doesn't actually know that. bet vaikas to tai nesupranta. And so I began to think, my color makes me bad. Ir aš pradėjau galvoti, kad mano spalva padaro mane blogu. I am excluded because of my color. Aš esu atstumiamas dėl savo spalvos. I was also a little boy who, I was a plump little boy. Ir kai buvau mažas berniukas, aš buvau toks storuliukas, apvalus. And when you are a different shape to others around you, Ir jeigu esi kitokios formos negu tavo aplinkiniai, you feel like there's something wrong with you. irgi jauties, kad kažkas netaip su You know, tavimi. if you're too tall, if you're too thin, Jei per aukštas, per plonas. children don't have the ability to actually separate that and say, oh, that's just who I am. Ir vaikai negeba to atskirti ir pasakyti, ai, tiesiog aš toks esu. But that inability to actually recognize I was okay was not there for me. Ir tas toks gebėjimas pasakyti, suprasti, kad viskas su manimi yra tvarkoj, man tiesiog negaliojo. And so I internalized that I was bad. Ir tiesiog viduje savo priėmiau, kad aš esu blogas. Now, when I came into my teenage years, Kai jau tapau paaugliu, I knew that I lived in a bad system. supratau, kad gyvenu blogoje sistemoje. I knew that my father ignored me not because of who I was, but because he was absorbed in other things. Ir supratau, kad mano tėtis mane ignoravo ne dėl to, kad aš buvau blogas, bet dėl to, kad buvo įsitraukęs į kitus dalykus. But by that stage, the shame is actually set inside of us already. Bet jau tuo metu, to gyvenimo tarpsniu, ta gėda jau yra įgavusi šaknis. By the time that you and I are 7 years old, Kai mums sukanka 7 metai, we have a full shame filter internally. mes turim tokį pilnai pasiskiršiusi gėdos filtrą savyje. And that shame filter is going to make us not actually live the lives that we are supposed to live as boys and as men. Ir tas gėdos filtras iš tikrųjų galiausiai mums sutrukdys gyventi tuos gyvenimus, kokius mes turim gyventi kaip berniukai ir vyrai. Can we pause here? Galim sustoti dabar? Padaryti pertraukėlę. Yes. So what I want you to do right now Ką dabar norėčiau, kad jūs padarytumėt? is not so much talk about shame, Ne tiek, kad apie gėdą kalbėtumėt. but I'm going to ask you to break into groups of maybe 4 people Ir noriu, kad pasiskirstumėte galbūt į grupelės 4 vyrų. and maybe talk a little bit about identity. Ir pakalbėtumėt apie tose grupelėse apie tapatybę. If you feel brave enough, Jei jaučiatės pakankamai share a drąsus, little bit about how you feel as a man. pakalbėkite apie tai, kaip jūs jaučiatės kaip vyras. Don't be shy, Nesikuklinkit, but talk a little bit about maybe some of the things you did not get. pakalbėkit galbūt apie tos dalykus, kurių nesulaukėt, negavot. And you're going to have 25 minutes? Turėsit 20 minutes. 20 minučių tam. So you have 20 minutes just to talk a little bit, and we just want you to get engaged a bit. Tai mes tiesiog norim, kad jūs įsitrauktumėte bent šiek tiek truputį ir 20 minučių dabar pasikalbėtumėte. And then we'll have coffee Ir po to atsigersim kavos. and come back after that. Ir grįšim po to. Okay? Ar So gerai? where you are, just make your group where you are. Tai tiesiog kur esat, čia ir sudarykite tas grupelės, kur esat su aplinkiniais savo žmonėmis. Break the mold. Talk.